Senovės Egipto ir Mesopotamijos civilizacijos iki šiol žavi dabartinę mūsų visuomenę. Jų neįtikėtini architektūriniai objektai ir išskirtinio įdomumo menas pagavo tyrinėtojų ir mokslininkų dėmesį. Todėl tikrai nepakenktų dar kartą šias rytis apžvelgti truputį giliau. Jūsų dėmesiui Senovės Egipto ir Mesopotamijos meno bei architektūros apžvalga. Tyrinėjant egiptiečių sukurtus šedevrus, menas mus žavi ne mažiau už architektūrą. Viena nuostabiausia egiptiečių meno savybių yra tai, kad visos kultūros, tapybos ir architektūros formos čia dera taip, tarsi jos paklūstų vienai taisyklei. Toji taisyklė, kurios paiso visi kūriniai, vadinama stiliumi. Žodžiais labai sunku paaiškinti, kas sudaro stilių, tačiau tai pamatyti kur kas lengviau. Visa Egipto meną valdančios taisyklės kiekvienam kūriniai suteikia rimties ir griežtos harmonijos. Egipto meno stilių sudarė griežtas taisyklių rinkinys. Sėdintis žmogus turėjo būti vaizduojamas su rankomis ant kelių. Vyro oda turėjo būti būtinai tamsesnė negu moterų. Kiekvienas dievas turėjo savo atskirą vaizdą. Ir kiekvienas menininkas būtinai turėjo mokėti dailį ir išrašyti. Taisyklės išmokęs mokinys ir pabaigdavo savo mokslus. Nieks nelaukė iš jo ko nors naujo. Nemanė, kad jis turi būti originalus. Atvirkščiai, turbūt geriausių menininkų buvo laikomas tas, kuris galėjo iškalti skulptūras, labiausiai panašias į visus susižavėjimą keliančius praeities meno paminklus. Taip jau atsitiko, kad per tūkstantį metų egiptiečių menas mažai nepakito. Tiesa, atsirado naujų madų, iš menininkų buvo prašoma naujų temų, bet žmogus ir gamta buvo vaizduojami visiškai taip pat. Egipto skulptūros pradžia siekia neolito laikus. Jos atsiradimas sąlygojo kultūrinė paskirtis. Paskutiniųjų neolito amžių kapuose jau randama žmogaus pavidalo statulėlių. Jos grubaus darbo, labai apibendrintos, kojos rankos dar slypia akmens ar molio masėje. Išryškinti tik tie kūno organai, kuriems buvo teikiama daugiau maginės reikšmės. Egiptiečių tikėjimas skelbė, kad išsaugoti mirusio žmogaus palaikus dar negana. Kad karalius gyventų amžinai, reikia išsaugoti ir jo veidą. Būtent dėl to skulptoriams buvo liepta iš kieto ir nenykstančio granito išskulptuoti veidus. Būtent tai garantuos mirusio žmogaus egzistavimą pamatinėme pasaulyje. Taigi šis skulptūros kryptis yra vaizduoti valdančiuosius, todėl pirmoje arba oficialėje Egipto plastika sąlygojo architektūros ir religijos reikalavimai. Medžiaga skulptūroms turėjo būti patvari, nebijanti laiko, o veidas atspindė tik esmingiausius portretuojamojo bruožus. Todėl Egipto oficialiosios skulptūros pagrindinis stiliaus bruožas – statiškumas ir frontališkumas. Galva statmena pečiams, žvilgsnis nukreiptas tiesiai pirmin. Egiptiečiai frontališkumo dėsniu grindė rimties bei garbingumo supratimą. Matome, kad skulptorius neketino įsiteikti pozuotojui ir išsaugoti akimirksnio išraišką. Įdomino tik esminiai dalykai. Visas smulkesnės detalės jis tiesiog praleido. Gal dėl to griežto meninio apsiribojimo ir įsigilinimo į pagrindinės galvos formas, šie portretai yra tokie įspūdingi. Nors sukomponuoti iš beveik griežtai geometrinių formų, šie portretai nėra primityvūs. Čia puikiai išgauta pusiausvyra tarp tikroviškumo ir taisyklingos visumos. Kad mums šios skulptūros ir tikroviškos, ir kartu tokios tolimos ir amžinos. Skulptoriai turėjo labai didelis ir griežtas taisyklės, visiems reikėjo parodyti galvos formą labai tiksliai, reikėjo parodyti kojos sunarius sujungimus, kojų esmens sujungimus labai tiksliai. Taip, tam dalykui, kad padėtų tai padaryti. Skulptorius paimdavo tokį kaip tinklą, kaip apsibrėždavo aplink luitą, akmens arba medžių luitą, klausom nuo to, kažkas darydavo statulą. Ir va, tas tinklelis jam padėdavo išlaikytis būtent tų griežtų principų nustatyto egiptiečių meno. Per visus Egipto istorijos laikus religija griežtai kovojo prieš mažiausią nukrypimą nuo nustatytų dėsnių, ypač šiai darbas buvo skiriamas šventyklai ar kapui. Tik tas buvo laikomas tikru dailininku, kuris mokėjo kurti valdovo ar dievo statulą, nepažeisdamas kanonų. Skulptoriai turėjo laikytis tam tikrų numatytų taisyklių. Tai būtent jau minėtas frontališkumas. Dievus arba garbingus mirusiosius buvo galima vaizduoti tik frontaliai stačius arba sėdinčius. Moteris, vyrai ir vaikai sudarydavo šeimininės grupės. Dar galima buvo vaizduoti dievų ir valdovų grupės. Šios pozicijos laikytasi visais Egipto istorijos laikais. Daug sumanumo bei apdairumo parodė Egipto skulptoriai apvalydami medžiagą. Juk dažnai kapą tekdavo kalti blogame kalkakmenyje arba uoloje, kurios akmuo skildavo sluoksniais neleisdamas išryškinti skulptūrinių formų.
Tokiais atvejais skulptoriai iškalė tik pagrindinės formas, bloką padengdavo stiku ir tik po to modeliuodavo konkretų skulptūrinį portretą. Be to neužtekdavo. Statulos likdavo statiškos, raumenys įtempti, linijos aštrios. Rodos jauti, kad skulptoriui pirmiausia rūpėjo nugalėti akmenį. Jis tarsi džiaugiasi, kad akmuo pasidavė, o paties atvaizdo išryškinimas jam dar netaip svarbu. Kaip jau žinoma, egiptiečiai pastatė įspūdingas piramides. Tačiau jos nestovėjo niekada pilkos. Jos iš išorės buvo padengtos reljefais ir tapiniais. Nes žmonės, kaip ir būdami gyvi, po mirtiniam pasauliu norėjo būti gražus. Tikėdami paveikslo magišką galę, stengdamiesi įamžinti save ir pagerbti valdovus, kapų sienas išrašydavo spalvotais gyvenimo vaizdais. Pagrindiniai Egipto tapybos, grafikos, reljefo, ornamento elementai yra linija ir piešinys. Linijos bei piešinio dailė prasidėjo dar ankstyvaisiais akmens amžiais. Pradžioje jie dar eskizinio pobūdžio, palaidai išdėstyti, ilgainiui vis labiau organizuojami, o jau narmerio paletės papuošimai turi aiškę išbaigtą kompoziciją. Dailininkai vis labiau tobulėjo ir ilgainiui pasiekė puikių rezultatų. Iš visų Egipto istorijos epochų yra likę labai daug tapinių ir reljefų ant faraonų ir didikų kapų sienų. Šiandien visi tie tapiniai ir reljefai mums pasako daug apie senovės egiptiečių gyvenimo būdą. Senuosiuose prieš valstybinio laikotarpio dailės paveiksluose visi žmonės vaizduojami vienodo dydžio. Tik įsigalėjus centralizuotai despotijai įvyko pasikeitimas. Faraonai pradėti vaizduoti žymiai didesni už savo valdininkus, o šie didesni už savo pavaldinius. Dailininkai žmonės piešia pagal tam tikrą schemą, kuri bėgant metams buvo tobulinama ir ilgainiui priėjo prie natūralių žmogaus kūno proporcijų. Narmerio paletės figūrų galvos aiškiai per didelės, o vėlesnių laikų piešinėse kūno dalių santykis toks tobulas, kad jau nebejaučiamas jokios schemos. Egipto dailininkai stengiasi parodyti daiktus taip, kad jų dalių proporcijos būtų teisingos. Dailininkams Egipte grožis nebuvo pasvarbiausias dalykas. Svarbiausias dalykas buvo parodyti aiškias formas. Tai jie kaip pieždavo, jie nežiūrėdavo į gamtą, neimdavo eskizų, nedarydavo natūralių. Nesinaudodavo kažkokį atsitiktinį kampų. Jie viską darydavo iš atminties ir išmokė tos griežtas taisyklės, tas kaip turi atrodyti žmogus. Tam, kad piešinė ir galutinėme darbe viskas matytųsi aiškiai ir ryškiai ir teisingai. Menininko darbuose nėra nieko, kas atrodytų atsitiktinis dalykas, puikiausiai galėjęs atsirasti iš kur nors kitur. Egiptiečių tvarkos pojūtis toks stiprus, kad ir menkiausias nukrypimas dėl mažiausios detalės atrodo sugriauna viso piešinio tvarką. Pradėjęs darbą, egiptietis dailininkas pirmiausia ant sienos nupiešdavo tiesių linijų tinklą, paskui pagal tas linijas rūpestingai išdėliodavo savo figūras. Tačiau šis geometrinis tvarkos pojūtis nesutrukdydavo dailininkui nuostabiai tiksliai pastebėti kiekvieną tikrovės detalę. Visi paukščiai ir žuvis darbuose nupiešti taip tikroviškai, kad zoologai iki šiandien gali atpažinti jų rūšis. Žmogaus galva yra geriausiai matoma iš profilio, todėl jie vaizduodavo pasuktą, o akis geriausiai matoma iš priekio. Dėl būtent tokią akį įstatydavo į šonų pasuktą galvą. Viršutinė kūno dalis, pečiai, krūtinė, geriausiai matoma iš priekio, nes taip lengviausiai suprasti, kaip rankos prijungtos prie liemens, o rankų ir kojų dėsiai daug ryškesnė šonų. Štai kodėl taip pavaizduoti egiptiečiai atrodo keistai plokšti ir iškraipyti. Taip pat egiptiečių dailininkams pasirodė, kad sunku būtų įsivaizduoti kokią nors pėdą matomą iš išorės, nes labiau patiko nuo kojos nykščio aukštyn kylantis aiškus kontūras. Tai labai kojas vaizduojamos iš vidaus ir žmogaus reljefe atrodo lyg su abiem kairiem kojom. Klystume tardami, kad egiptiečiai taip iš tikrųjų įsivaizduodavo žmogų. Jie tiesiog laikėsi taisyklės, kad reikia pavaizduoti viską, kas žmogaus figūroje yra svarbiausia.